Komentaras per rungtynės toks, kad reikia ne tik prieš varžovą žaisti, bet turbūt ir pas teisėją. Aš nežinau, ir su interesumu jo nekaltinu. Gal šiaip jaunatviškas ir turbūt per daug maksimalistas, nes nu, suprasit, kad žaidėjam reikia irgi žaisti ir emocijos didesnės. Tai dar čia įsivėlė į kalbas, po to raudonas prasideda ir aplamai, sakau, žaidžiam antras rungtynės, tai kaip ir ne vien prieš varžovus, kurie ir taip stipresni buvo. Nu, tai va toks ir komentaras. O šiaip šias rungtynės geriau sulošėm nei pirmas, bet ką, varžovai stipresni šiai dienai, tai reikia priimti. Tai. Antram kėlinį pradžioje labai stipriai sustartavot, pirmoji pusėje sustartavot. Kas lėmė po pertrauką? Na, aš galiu pasakyti, kad trenerių žodžiai rūbinė, bet nežinau, gal varžovai biškį sustojo. Irgi šiaip vienu metu pasirodė, kad perėmėm iniciatyvą, bet sakau, po to kažką įsinervavom, dar išvijo vieną, tų žaidėjų nebėra ir gausi chaosą su atkrintamųjų fazį. Manau, kad chaosas aikštėje nepušė mūsų čempionatą, tai biškį reikėtų ne vien mums dėl žaidimų įmastyti, bet sakau, ir kai kuriem jauniem teisėjom. Po visų geltonų ir raudonų jau tada desperacija buvo visiškai. Nu, sakau, chaosas, tai čia buvo klausimas, kas ką subaudos dar netyčia, nedaug dievė, traumą kas gaus, visi bėga, griūna, akis didelis. Tai sakau, futbolo nebebuvo, 7 minutės antro kėlinio.